ekspertai pataria. Sveiki, žinių radio. Klausytojai, ekspertai pataria eteryje Darius Matas prie mikrofono. Lietuvos ir Latvijos ūkiai bei kaimo turizmo sodybos atvers savo duris miestui, lankytojams, pageidaujantiems pasimėgauti kaimo siūlomomis pramogomis bei veiklomis. Apie tai, kągi galima rasti kaimo turizmo sodybose ir kuogi lankytojus privilios ūkiai, kalbėsime šiandien laidoje. Na, mano pašnekovė, Lietuvos kaimo turizmo asociacijos projektų vadovė Diana Dubotauskai. Diana Dubotauskienė. Sveiki. Sveiki. Tai ši akcija, kurios metu siekite edukuoti miestiečius ir parodyti, kad kaimas nėra toks, koks jie įsivaizduoja. Pirmą kartą vyksta ši akcija? Taip, Lietuvoje ši akcija Atviros dienos kaime vyksta pirmą kartą. Mes ją organizuojame su kolegomis iš Latvijos, Latvijos kaimo turizmo asociacija. Ir ten Latvijoje jau šita akcija vyksta 4 metus. Labai sėkmingai sulaukia labai didelio miestiečių susidomėjimo ir todėl mes, sekdami jų gerų pavyzdžių, irgi inicijuojame šitą akciją Lietuvoje. Ten jau 4 metus vyksta, kokie yra atsiliepimai, kokios yra pirmosios reakcijos, kuomet miestietis, pavadinkime taip ar ne, nuvažiuoja apžiūrėti kokio ūkio ar sodybos. Iš tikrųjų, žinokite, pasiūlymų yra įvairiausių, įdomiausių ir miestiečiai yra nustebinti, kiek visko galima veikti kaime. Mes kartais įsivaizduojame, kad kaimo turizmas yra tik tai lova, ežeras, miškas ir tiek, o iš tikrųjų dabar kaimo turizmas sodybose ir lankytinuose ūkiuose ir ūkiuose, kurie gamina miestiečiams įvairius produktus, yra tiek įdomiausių veiklų, edukacinių programų, pažintinių. Ir būtent kitą savaitgalį, gegužės 27-28 dienomis, bus ir specialių programų, specialių ekskursijų būtent toms dienoms paruoštų. Vis tik, koks yra tikslas šios akcijos? Tikslas yra kaimo sodyboms, tai spėjau, turi reklama. O tikslas asociacijai, pavyzdžiui, tikslas žmonėm? Asociacijos tikslas yra toks, kad miestietis pamiltų kaimą, kad jisai norėtų ten važiuoti, kad jam būtų įdomu, kad jam būtų patrauklu. Ir paskutiniu metu nėra patrauklu vien važiuoti ne tik miegoti ten, kaip sakyti, taip paprastai, bet norisi ir pažinti. Lietuviai labai smalsus, Lietuviai, Latviai, tiesiog mes žmonės labai dabar mėgstame tą pažintinį turizmą, kulinarinį turizmą, tai būtent vat šiom dienom jis ir bus labai, labai parodytas. Jeigu mes kalbėtume skaičiais, ar tokią informaciją turite, kiek sodybų, kiek ūkių prisijungia prie šios akcijos, iš kokio didelio katilo bus galima rinktis? Taip, turime skaičius. Šiai dienai turime 71 ūkį ir kaimo turizmo sodybą Lietuvoje. Iš viso Lietuvoje ir Latvijoje jų yra daugiau negu 180. Ir tikrai, patikėkit, labai labai įvairių. Kai kreipitės į lietuviškuosius ūkius ir sodybas, Latvijoje, jau minėjot, ne pirmą kartą vyksta tokia akcija, Lietuvoje pirmą kartą, kaip reagavo tų sodybų šeimininkai? Iš tikrųjų reagavo labai geranoriškai. Vat pirmas kartas, bet prisijungė tikrai nemaža dalis. Gaila, kad šitas savaitgalis sutapo su mokinių išleistuvėmis. Ir daugelis kaimo turizmo sodybų negalėjo prisijungti. Bet džiaugiamės, kad ūkių daug iš tikrųjų įdomių ir gyvulininkystės, ir augalininkystės. Ir bendruomenių centrų prisijungia ir amatininkų tikrai labai labai įvairių, kuriuos galima aplankyti ir pas juos pažinti ir pamatyti. Plačiau apie patį pasiūlymą. Atvirų durų dienos, ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad sodybos tiesiog yra neužrakintos, žmogus eina pro šalį, pamatė žiburių langę ir užėjo, ar na, sistema veikia kitaip? Iš tikrųjų, sistema yra šiek tiek kitokia. Tie ūkiai ir sodybos, kurie nori būti aplankyti, jie pasiskelbė, užsiregistravo, juos galima rasti www.atostogoskaime.lt, atviros dienos kaime.
ir pamatysite lankytinų ūkių sąrašą. Yra žemėlapis padarytas, kuris tikrai galite labai patogiai maršrutą susidėlioti tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje. Taip pat yra tokios rekomenduojamos lankymo valandos, tai yra nuo 10 iki 18 valandos, kitą savaitgalį tiek šeštadienį, tiek sekmadienį, abi dienas. Bet kiekvienas ūkis prie savo informacijos skiltyje yra parašęs konkretų laiką, kada jisai laukia svečių. Yra tikrai tokių ūkių, kurie laukia nuo 8 ryto iki 23 vakaro. Taip. Bet tarkim, aš įsivaizduoju, gerai, žmonės atvyksta į kaimo sodybą turizmo ir kartu tuo pačiu metu su jais yra dar bent kokių 20 žmonių. Ką čia bepatirsi, kai tokia žmonių grupė? Žinot, iš tikrųjų labai daug kur yra suplanuotos ekskursijos ir programos tam tikromis valandomis. Jūs, kai atsidarysite mūsų puslapį minėtą ir pamatysite tenais išsames lankymo valandas, išsamius kontaktus, jūs sužinosite, kad reikia pasiskambinti. Yra būtina pasiskambinti prieš vykstant į ūkį arba sodybą ir pranešti sodybos šeimininkui. Yra nurodytos ekskursijų programų, pažintinių edukacinių programų valandos ir vat, reikia orientuotis į tą nurodytą laiką, bet būtinai reikia pranešti, kad tikrai galėtų šeimininkai susiplanuoti tą srautą žmonių orientuotis. Žodžiu, per vieną savaitgalį galima aplankyti ir ne vieną tuomet sodybą. Žinoma, galima, jeigu jums užtenka laiko ir jėgų ir noro, jūs galite visą savaitgalį keliauti ir aplankyti jų, kad ir 10 tikrai pačių įvairiausių. Aš suprantu, kad žmonės, kai kurie tikrai lankosi, kai kurie ir nėra apsilankę galbūt kaime, arba bent jau kaimo turizmo sodyboje. Kas dažniausiai, vis tiek, ko gero, žinote tos atsiliepimus, kas dažniausiai nustebina žmonės pačius tos miestiečius atvažiavusius į kaimo turizmo sodybas, į ūkius? Kuo jie stebisi labiausiai? Kuo jie stebisi? Jie stebisi geranoriškumu, šiltumu, šeimininku ir tomis gražiomis pažintinėmis programomis, kurias šiai dienai siūlo šeimininkai ūkių ir sodybų. Aš galiu jums paminėti, kokiu pavyzdžiui yra įdomių numatyta kitam savaitgaliu. Tarkim, iš didžiulio sąrašo pasiūlymų akcijos galėčiau pasakyti, kad yra tokių kaip levandų ūkio aromatų produkcijos, kaip pasakyti, mėgavimasis. Ant laužo keps eriuką, dzūkišką duoną, galima bus stebėti melžimą, galima patiems sūrį pasigaminti. Netgi yra tokių įdomių kaip baltų apygos prie ugnies, kai gydimasis žolelėmis ir gamtos dovanomis. Galima aitvarą pasigaminti, galima klumpes išsidrošti, galima arklio bričkele pasivažinėti. Ir labai daug kas kitam savaitgaliui yra nemokamai arba už simbolinį mokestį. Aš klausytojams pirminu, šiandien mes kalbame laidoje apie tai, kuogi lankytojus vilioja kaimo turizmo sodybos. Netrukus vyks projektas, kurio metu bus galima lankytis nemokamai arba, kaip supratau, už simbolinę kainą įvairiose kaimo turizmo sodybose, ūkiuose. Na, man kaip niekada, praktiškai, man atrodo, nebuvusiam kaimo turizmo sodyboje arba didesnėme ūkyje, visai kyla klausimas, kaipgi yra su įvairiais mašalais, su įvairiais uodais, juk tai irgi yra tie visi gamtos produktai, kurie dažnai tavo įspūdžius gamtoje sugadina. Reikia saugotis, jau yra tas sezonas atėjęs. Tai žinoma, čia toksai dalykas, kuriam reikia pasiruošti, kaip ir nėra blogo oro, o turi būti tinkama apranga, tai turi būti ir tinkamas pasiruošimas tiems visiems vabžiams nubidyti. Šiais laikais yra tiek daug visokių priemonių, kad iš tikrųjų čia yra tokia smulkmena, kad ją galima tikrai panaikinti ir nekreipti tai visiškai dėmesio. Kai mes kalbame apie kaimo turizmo sodybą, ką mes turime omenyje, kaip dabar jos atrodo šiuolaikinės kaimo turizmo sodybos? Nes mano vaizduoti, vėlgi aš nenoriu atrodyti, čia kaip koks stereotipinis miestietis, bet aš taip įsivaizduoju tokią medinę bakužę arba rąstinį mažą namelį kažkur toli miško girioje tankmėje. Ko gero šiais laikais kitaip atrodo tos kaimo sodybos. Kaip jos atrodo ir ką jos iš tikrųjų siūlo? Dar jų yra tikrai įvairiausių. Yra nuo tokios bakužės, kurią jūs dabar ką tik apibūdinote, iki modernių pastatų įrengtų pagal 5 žvaigždučių, pas mus 5 gandrų komforto lygį, taip kad yra pačių įvairiausių, su skirtingom specializacijom. Vienos būtent laukia
svečių kaip svečių namai, užsiima apgyvendinimo paslaugomis, kitos tik tai orientuojasi į pažintinį turizmą, vykdo edukacinės programas, kur tikrai galima atvažiuoti ir sužinoti, kuogi maitinosi dzūkai, ką jie valgė, arba žemaičiai, arba įvairių etnografinių regionų būna kulinarinio paveldo pažintinės programos. Tiesiog tos sodybos yra dabar tokios įvairios, kad reikia tiesiog lankytis ir jas pažinti vienos, ir vienas stereotipo jų nebėra, žinokit, toli gražu. Padarykime trumpą pertrauką laidoje, pokalbį pratęsime visai netrukus. Ekspertai pataria. Tęsime pokalbį. Šiandien laidoje kalbame su Lietuvos kaimo turizmo asociacijos projektų vadove Diana Dubadauskienė. Kalbame apie tai, kokiosgi yra viliojimo galimybės kaimo turizmo sodybų, apie projektą, kuris pirmą kartą Lietuvoje vyksta, tai yra atviros durų dienos kaime. Sieksi įvairius miestiečius supažindinti su vietiniais amatais, gal kiek susipurvinti rankas, o gal ir vieną kitą daržą paravėti. Tad kokį galima tikėtis, tikrai smalsu sužinoti ir man pačiam, bet man dar smalsiau sužinoti, kadangi šitame projekte dalyvauja tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje. Mes esam dažnai linkę sakyti, kad čia mūsų broliai Latvijai, daug pas mus čia panašių dalykų ir panašių dainų turime ir panašių papročių. Kaip yra su kaimo turizmo sodybomis ir ūkiais? Ar irgi viskas ten taip panašu, ar yra skirtumų? Iš tikrųjų yra labai daug paralelių. Mes esame su Latvijais iš tikrųjų labai panašus. Tik tai, vat, tas pažintinis turizmas Latvijoje yra galbūt netgi stipriau pažengęs. Jie anksčiau pradėjo, labiau išvystė ir galbūt yra didesnė pasiūla. Mes dairomės į broliukus ir stengiamės imti gerą pavyzdį. Ir vat būtent tos atviros dienos kaime, kadangi ten vyksta jau, kaip sakiau, 4 metai, tai jau tenais duris atveria kitą savaitgalį 120 sodybų ir ūkių. Tai ten yra papročiai, tiesiog nuo seniau žmonės susidomėjo kaimo turizmo sodybomis? Na, sakykime, kaimo turizmo sodybomis susidomėjimas yra panašus tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje, bet būtent kito savaitgalio akcentas yra pažintinis turizmas. Tai vat būtent tas pažintinis turizmas yra Latvijoje gal šiek tiek labiau išvystytas, bet iš tikrųjų labai panašu kaip ir pas mus. Apskritai, už šios akcijos rėmų kalbant, kiek lietuviai yra susidomėję kaimo turizmu, kiek dažnai jų iš tikrųjų renkasi tokį poilsį, kokios šitos tendencijos, dažniau atrandam tos sodybos ar dar nespėjom atrasti? Sodybos yra atrastos seniai, sodybos yra mėgstamos, sodybos yra tikrai lankomos ir vasarą jos yra sausakimšos, bet noriu akcentuoti, kad ta sodyba turi būti kažkuo ir patraukli. Ar tai būtent jos lokacija, gal nei yra prie ežero, gal prie upelio, gal nei turi kažkokią pažintinę programą, gal šeimininkas yra pats šilčiausias pasaulyje žmogus, gal jų organizuojami renginiai yra geriausiai suorganizuoti, gal skaniausias maistas. Kiekvienas turi savo stiprumų, savo stiprybių ir tuo traukia turistus. Kuo tos kaimo sodybos įtraukia žmonės? Tai yra proga atsipūsti nuo darbų, ar ko žmonės ieško ten iš tikrųjų? Žmonės ieško gryno oro, žmonės ieško poilsio, žmonės ieško gerų emocijų, norėdami, kad ir pabendrauti su maloniais šeimininkais, žmonės nori tylos. Žmonės nori labai daug, o kaip ir minėjau, ir pažinti nori irgi, yra labai daug įdomių dalykų, ką galima pamatyti kaime. Žmonės nori renginių. Žinom, kad renginių organizavimas ir šventimas kaimo turizmo sodybose yra viena iš dažniausių paslaugų, kurias teikia kaimo turizmo sodybos. Ar galite mūsų klausytojams patarti, sodybų ir jų įvairių siūlomų renginių, pramogų yra gausybė, dar ūkiai greta yra. Kaip pasirinkti sau tinkamiausią, nuo ko pradėti ir kaip susidėti planą galbūt ar ne, tam, kad gautume maksimaliai tokį rezultatą, kurio tikėtumėmės, arba dar geresnį? Visų pirma, jūs žinote, kokiam tikslui jūs ieškote tos sodybos. Ar tai bus renginys, ar tai bus
poilsis visiškai tyloje ir nelieskite manęs, ar tai bus kažkoks pažintinis turas, ar tai bus, tarkim, kas dar galėtų būti. Na, jūs, taip, jūs pasirenkate, jūs žinote, kokiu tikslu jūs norite, tada jūs maždaug įsivaizduojate, kur jūs norėtumėte atsidurti, kuriame Lietuvos gale, nes Lietuva yra didelė, pasiūla sodybų yra didžiulė, mūsų asociacijoje yra beveik 400 sodybų, tai visoje Lietuvoje jų yra daug, tai www.atostogoskaime.lt galima jas išsirinkti pagal specializaciją, pagal vietų skaičių. Jūs jau žinosite maždaug, kiek yra žmonių, keliese jūs vyksite ir pagal kainą galima, pagal gandrų lygį, kaip sakiau, tas mūsų komforto lygis ir pasirinksite, kokia jums yra tinkama. Spėju, kad įtakos tam, kaip smagiai žmogus praleis laiką kaime, pavadinkime taip, priklauso ir nuo paties žmogaus. Žinoma. Kokias galite išskirti dažniausias klaidas, kurias žmonės padaro, pasirinkdami sodybą ir, nežinau, jų elgesį gal netgi įvertinkite būtent ten? Viena iš jų jūs jau paminėjate, tai yra gamtos dalelė, kuri jums nepatiktų, tai yra vabzdžiai. Ir kartais žmogus, kuris yra labiau mėgstantis ir dažniau būnantis mieste, atvažiuoja į kaimą ir šiek tiek nusivilia, kad jam trukdo, bet tai yra tikrai smulkmena. Ir reikia tam tiesiog pasiruošti, bet orui reikia pasiruošti. Net nežinau. Kaip yra su įvairiomis technologijomis? Rekomenduotumėt žmonėm vežti su savimi dalykus, ar geriau pasilikti namuose ir sodyboje susilieti su ta gamta? Jeigu jūs važiuojate poilsiauti, tai vienareikšmiškai viską palikite namie ir važiuokite, ilsėkite, imkite tas jėgas ir energiją iš gamtos. O jeigu jūs gyvenate vasarą sodyboje ir važinėjate į darbą ir jums grįžus kažką dar būtinai reikia pabaigti, tai žinoma, tada reikia pasiimti. Aš klausytojams pirminu, šiandien laidoje kalbėjomės apie tai, kuogi lankytojus vilios kaimo turizmo sodybos. Kalbėjomės apie pirmą kartą Lietuvoje vykdomą bendrą Lietuvos ir Latvijos projektą, tai atviros durų dienos kaime, kuomet galima aplankyti įvairius Lietuvos, Latvijos ūkius, kaimo turizmo sodybas, susipažinti ne tik su jų šeimininkais, bet kaip supratau ir su įvairiais amatais bei ir su žemės darbais. Taip. Mano pašnekovė šiandien laidoje Lietuvos kaimo turizmo asociacijos projektų vadovė Diana Dubatauskienė. Dėkoju Jums, Diana, už Jūsų laiką skirtą. Dėkoju visiems klausiusiems. Aš Jums primenu, kad jau kartais nepavyko išgirsti visos laidos ar norite ją pasidalinti su savo brangiais artimais žmonėmis, tai galite padaryti su radijo nuoroda žinių radijo tinklapyje žiniuradijas.lt. Ačiū Jums, iki greito.